What's your comments about the game? Well, first of all, the most important thing that we advanced to Final Four, and we will play in Klaipėda. Svarbiausia tai, kad patekome į finalinį ketvirtą, žaisime Klaipėdoje. About the game, I'm not satisfied, and it's few reasons because I'm not satisfied. First of all, we play very soft in defense. We did a lot of tactical mistake, and Piano score for the first half time 44 points and 85 points. That's how we play. It's too much. Treneris liko nepatenkintas žaidimu dėl kelių priežasčių. Pirmoji yra dėl to, kad žaidė minkštai gynybą ir leido varžovams įmesti per daug taškų. Even we knew that Piano has very potential. They are very offensively potential team. They have pure shooters and we worrying about that, but today my player didn't accept everything what we need to do in defense. Žinome, kad Pieno žvaigždės turi daug talento polime ir gerus metikus, įspėjame žaidėjus dėl to, bet jie visiškai nepaisė tų nurodymų. In second half, Pieno start switching in defense. We didn't play smart, we didn't use that at all. We dribbled the ball too much. We didn't attack decisive from perimeter, and at the end we put the ball down in a few seconds until the shot clock. They double team us, and we score only 10 points in third quarter, and most of them after their mistake after our fast break. This is something was not good for us, and we must analyze that until Saturday game against Žalgiris. Po pertraukos Pieno žvaigždės pradėjo keistis gynyboje ir nebuvo priimti geri sprendimai, neišnaudoti pranašumai. Trečiajame kelnyje pelnyta vos 10 taškų, tai dauguma jau surinkta po Pieno žvaigždžių klaidų. Tad treneris tikisi, kad pavyks padaryti išvadas iki šeštadienio rungtynių. Questions? Tomas Dimša made just one shot from 8. It was bad day for him. It's like that's no, I'm satisfied how Dimša play in defense. One of the rare players who made effort in defense. Okay, he shot today. Lipkevičius was 0 out of 4. Thomas 1 out of 8. But they are our best shooters, and they gave us many wins before. So it's normal. Nothing serious. Klausimas buvo apie Tomo Dimšos prastą pataikymą. Treneris sako, na, šiandien nepataikė, bet gynyboje tiek jis, tiek Lipkevičius užaidė solidžiai, nors ir Vidzenis nepataikė. Treneris sako, tie yra geriausi komandos metikai ir rungtynėse prieš tai yra atnešę ne vieną pergalę savo metimais. Labas vakaras. Pirmiausia, aišku, sveikinam Lietkabelį su patekimu į KMT finalinį ketvirtą. Iš tų dviejų rungtynių jie tikrai buvo verti, ypač jeigu kalbėkime apie šiandieną. Niekaip negalėjom, jeigu taip tokio rasti to savo žaidimo. Gal trečias kelnys, vienintelis toks šviesulys buvo, kur atrodo kažkiek galėjom sugražinti intrigą, bet vis nepavykdavo. Tai kažkokia klaidelė gynyboje, tai puolime blogas sprendimas. Vėl leidžiam Lietkabelį padaryti 5 arba 4-0 atkarpą ir vėl atrodo viskas iš naujo. Tai normalu, kad kerta ir žaidėjom per galvą. Atrodo, tas laikas bėga greitai, rezultatas mažėja lėtai ir tu pradedi forsuoti, tu nori, atrodo, ko greičiau. Ir toj vietoj leidom Lietkabeliui vėl gale susikurti tą tokį tikrai didelį pranašumą, vadinkim taip. Tai manau, ta rungtynių pradžia, taip, 7-0 iš kart pirmos minutės, parodė kažkaip, kad mes nebuvom, nenoriu sakyti, nusiteikę, nes čia tikrai tas žodis yra nuvalkiotas, jau dažnai minimas, negali tu būti nenusiteikęs, kai tu žaidi taurės rungtynės. Aš sutikčiau, jeigu mes būtumėm, turim minus 20 ar daugiau, nu tada tu kaip ir tų šansų mažiau, bet vis tiek tu eini kovoti, tu eini, yra 40 minučių ir tu bandai nuo pradžių kabintis, ten galitų kažkiek tai jau nuimti tą koją nuo pedalo ketvirtam kelnį, jeigu matai, kad nebėra tų valčių. Bet šiandieną mes nežinau, kodėl iš tikrųjų
čia yra mano darbas išsiaiškinti, kodėl mes labai prastai pradėjom rungtynės, labai. Ir tas penketas turbūt nebuvo kitoks negu prieš tai buvusiose rungtynėse, kur tos pradžios mūsų visai neblogos. Ta energija, mes tikėjomės, kad jinai pradžioj rungtynių, tas kietumas šiek tiek turėsim atsakyti Lietkabeliui, mes neatsakėm. Jeigu per pirmą kėlinį mes tikrai pradžioj gaunam greitas atakas, pražangų nedarom, tai tikrai labai atrodėm labai, ypač pirmas 5 minutės, atrodėm labai prastai. Antrą pirmo kėlinio dalį kažkiek tai stabilizavosi puolimas, gynyba, taip 26 taškai. Bet antras kėlinys buvo tas raktas Lietkabeliui turbūt, nes, žinot, tiek neatsimenu per rungtynės, kad tiek kamuolių mum atimtų. Nekalbu vien šį sezoną, per tos paskutinius kelis metus, kur esu Pasvaly. Lygiose vietose tikrai atrodo, aš tik nusisuku kažką žaidėjui pasakyt ant solo, atsisuku, mes jau kamuolio neturim. Nu, tai labai daug, 8 kamuolius praradom pirmoj pusėj. Ir iš jų dauguma buvo kur nubėga mum į greitą. Tai labai skausmingos tokios, labai. Ir tai tokios turbūt būtų mintis ir tas vien skaičius, kad Lietkabelis metė 74 metimus, mes 54. Tai polimet kovoti kamuoliai arba mūsų klaidos. Taip, mes išsimetam mažiau metimų. Tai 20 metimų išmest į krepšį mažiau, tai yra didelis labai skirtumas, labai didelis. Tai manau, čia tos visos ir tos priežasys. Tai būtent tos dvi pagrindinės klaidos ir atkovoti kamuoliai puolime. Kur matot pagrindinę bėdą, tas nusiteikimas čia buvo pagrindinė priežastis? Ne, kaip aš sakiau, aš netikiu, žinot, nu, čia žaidėjai turbūt klausit ir klaustumėt ir jie nesakys turbūt, kad nusiteikimas netrodė mum, nebuvo signalo nei per treniruotės, nei prieš rungtynės, kad ar išsigandė, ar nenusiteikė. Nu, bet vėlgi kažkur tai kažkokį gavom fiziškumą, nesugebėjom atsakyti kažkokia tai gal ta ypač pradžioj rungtynių gal ta tokia emocija, tokia, kas čia vyksta ir tą davėm atkarpą. Paskui, kaip ir sakau, pirmas kėlinys kaip ir išsilygino, bet antras kėlinys 34 praleisti taškai iš visur. Ar tai baudos aikštelė, ar tritaškiai atkovoti kamuoliai puolime. Tai tikrai per daug davėm ginklų, ar tu nu, kažką turi atimti tokio atveju, ar tai kamuolius, ar tai greitas atakas, nu, kažkur kažką bent jau. Mes antram kėlinį tikrai nieko netimėm, viską atidavėm. Gilonas antroji pusėje nežaidė, kodėl? Nes pirmoji pusėje vienas dalykas prastai žaidė, antras dalykas turbūt svarbesnis dalykas buvo dėl to, kad mes pradėjom keistis, mes didinom sudėtį, mes matėm, kad, kaip sakau, pirmoji pusėje mum nei pick and roll, tas gynyba 2-2, nei kitos situacijos mum nu, nesigauna, mus vis randa mūsų spragas, tai mes tiesiog trečiam kelniai nusprendėm su padidint sudėtį, su Domu pirmoji pozicijoje, Micha antroji ir kaip ir grįžinėjom į rungtynės, tai nesinorėjo to keisti, o Galenu jam vėlgi ne 18, ne 19 metų, ar ten nėra jaunas žaidėjas kaip Balkūnas, kad galėčiau likus ten keliom minutėm jau įleisti, pažaisti tas paskutinės minutės, tai nesinorėjo, kaip sakau, žlugdyti žmogaus jau gale, bet mintis pagrindinė buvo didint sudėtį ir tas, manau, kažkiek tai davė vaisių, bet nepakankamai. Tai finalo ketvirtą jūsų nebus, kaip manot, kokios Lietkabelio ten galimybės ir kokio renginio apskritai tikitės? Na, visada vienas geriausių renginių sporto. Pirmiausia, tai aš manau, kad kai visada bus geras renginys. Ir žinot, nervuoja tas, kad tu jį žiūri per televizorių. Tai tas norisi nenuvažiuoti ten į žiūrovų tribūną atsisės, bet norisi ten sudalyvauti. Deja, 3 metai taip Lietkabelis ir niekaip negalim. Manau, kad dėl renginio pasikartosiu, bus geras renginys, bus atkaklios rungtynės, o spėliot aš tai nelabai noriu, vėlgi kaip jausi žaidėjai, kokia traumos, taip ryto situacija su traumom, Lietkabelis, ar turės šitų traumuotų žmonių, kaip jausis po rungtynių, tai sunku spėti, aš tik tai gal palinkėčiau tų atkaklių rungtynių, kurios be būtų, kas su kuo žaistų, ar dėl trečios, ar finale, iš kur pusfinaliai turėtų būti atkaklus, tai linkėčiau gražaus krepšinio, mėgaukitis žmonės, mažiau pykit vieniems kitų. Vieną atstovą turėsit snaiperio konkurse? Taip. Klausimas buvo iki vakar, ar Micha dalyvaus dėl to, kad jis buvo išplėstiniam Slovenijos rinktinės sąraše, bet į tą 14-ką ar 12-ką bijau pamėlo tiksliai, nežinau, tiesiog jis mums vakare pasakė, kad jam važiuoti nereikia, tai jisai dalyvaus. Aišku, sirksim už Michą, kad ir tokia pagoda būtų, mes jį palaikysim.